toliau laidoje idėjos kartu su parduotuvių tinklo Žalia stotelė specialiste Liucija Kunigiškyte. Kaip susikurti įspūdingą aplinką su vienmetėmis ir daugiametėmis gėlėmis. Taigi, mylėjai, o dabar įkvėpimas visam jūsų sezonui. Spalvos, grožis. Tai gali salelės būti, ar ne? Kilimai. Jo, salelės, kilimai. Kai kas gali pamatyti tekantį vandenį, spalvotą, sukurti tokį. Tai gali būti vieta, kur, prie kurios jūs norėsite sėdėti vakarais, nes kleis malonų aromatą. Tai gali būti įkvėpimas jūsų prisiskinti vasaros puokštę. Tai gali būti dovana tiesiog jūsų artimam žmogui. Ir svarbiausias dalykas, tai gali būti restoranas, fantastiškas restoranas jūsų vabzdžiams, bitėms, kamanėms, drugeliams. Ir tada, Liucija, ką mes išlošėm iš to? Labai daug. Mes turim tiek naudų, kad visų net nesuskaičiuosi, bet aušą, manau, atskleiskim paslaptį. Kas tai yra? Kas tai yra, Liucija? Tai yra įrėmintos žydinčios pievos. Tai yra daugiamečiai augalai. Papasakokit, kaip čia pasirinkti Lietuvos sąlygom, kaip užsiauginti. Tai yra gėlių mišiniai, kuriuose dominuoja vienmetės, yra daugiamečių gėlių, gali būti aptinkama prieskoninių augalų. Tai yra mišiniai sukurti, grožėtis, stebinti ir tai, ką paminėjo Aušra, pritraukti vabzdžius, galvojant apie biologinę įvairovę. Labai daug, dabar yra labai populiaru tos naturalistinės pievos. Mes galime sukurti iš tų mišinių gėlyną atskirą, įvairias formas išgauti iš tų žydinčių mišinių. Galime tuos mišinius sumaišyti su vejinėmis žolėmis ir turėti žydinčią pievą. Tik tai reikėtų žinoti vieną taisyklę, kad nesibaiminti to žodžio, kad mišiniuose dominuoja vienmetės gėlės. Tuose mišiniuose, jeigu mes leisime tiem mišiniam peržydėti, subrandinti sėklas, pasisės gėlės pačios. Tai jeigu mes pasižiūrėsime į šitą mišinį ir kas yra šitame mišinyje, tai akcentas yra suformuotas iš pilkšvalapės žilės. Jinai įrėmina šitą gėlyną. Kaip aš minėjau, labai iki 25 rūšių yra šitame gėlyne skirtingų gėlių sėklų. Tai kas yra? Mes turime čia serenčius smulkiažiedžius, turime stambesnius serenčius, turime linažolę, turime ramunėlę, turime senvitaliją. Na ir iškilusi kiek aukščiau yra gvaizdūnė puikioji zinija šitame mišinyje ir turime šitame mišinyje labai paprastą ir labai smagią gėlytę, tai yra kalifornija šolcija. Taip ir žinoma, čia gali atsirasti galbūt ir vėliau ir dobiliukų ir galbūt kitų gėlių metams bėgant atnešti sėklų ir tai ir nuo to tas mišinys vis tiek, žodžiu, tos žolės yra tokios, nu, kultūrinės, jos neišnyks, Liucija. Taip, ne? Tai aš tai, ką ir paminėjau, iki 25 skirtingų rūšių šiuo metu žydi šitos gėlės. Kai mes turime labai daug rūšių, įvairią rūšį mišinį, tada mes turime daugiau sėkmės. Ir būtų patarimas, nes rinkoje yra labai daug tų mišinių. Pasistengite sužinoti, kokį mišinį perkate, kas yra tame mišinyje, nes tai nuo to priklauso ir kaina. Kartais atrodo, kad mišinys yra kiek brangus, kažkur tai mačiau pigesnį, bet pagrindinė mišinio sudėdamoji dalis yra gėlių sėklos, kurios ir nulėmė mišinio kainą. Ir galbūt ar čia yra svarbus momentas, mano pastebėjimas, ar ne, kad reikėtų rinktis tuos mišinius, kurie yra Lietuvoje sukurti, Lietuvoje supakuoti ir iš Lietuvoje augančių augalų. Ar auks mums, jeigu mes atsivešim iš pietų kraštų? Sunku patikėti. Aš galvoju, kad kiekvienas tiekėjas tiekdamas į rinką pirmoje eilėje galvoja apie savo šalį, apie savo kultūrą, apie savo papročius, apie savo gėlės, kurios yra aktualios. Tarkime, mūsų mišiniuose dominuoja gėlės, kurios yra pažįstamos, mėgstamos Lietuvoje. Žydinčių gėlių mišinius galime sėti įvairiausiomis geometrinėmis formomis ir įrėminti įvairiomis gėlėmis. Štai šitame plote, ką mes matome? Mes matome lygiai tą patį mišinį, kuris buvo pasėtas ten. Jisai pasėtas ir čia, tik tai be rėmo, ne? Nėra įrėminimo žilių. Mišinys organiškai įsilieja į veją. Ir dar pasižiūrėkite, kaip keičiasi vaizdas ir kaip keičiasi pačios gėlės ir jų augimas. Mišinys lygiai tas pats, bet jisai pasėtas siauriau, reiškia augalai gauna daugiau šviesos ir atsivėrė tos
kitos gėlės, kurių mes nepastebėjome aname mišinyje. Zinijos, čia jau didžiai žiedės, serenčiai puikuojasi visų grožių, nes jiem reikia erdvės. Tai vėlgi priklauso nuo tankumo mišinio vaizdas. Tas pats mišinys gali atrodyti visiškai skirtingai pasėtas skirtingose vietose ir skirtingų tankumų ir pločių. Tarkime, šitoje lūtėje, matote, čia yra plotis, koks 30 cm buvo padarytas tam gėlynui dirvos. O jau toliau tas pats mišinys, jisai pasėtas dvigubai plačiau. Gėlių vagos plotis yra 60-70 cm. Ir automatiškai mes turim kitą vaizdą, tokį turtingesnį, atrodo, kad čia kitas mišinys, jo yra daugiau. Kaip mums tai tinka mūsų sodyboje? Ar mes norime parodyti eilutę siaurą, ar mes norime tokio įspūdžio, vau, daug to mišinio. Na, o šitame plote mes matome, kad tai noras buvo turėti daug, daug tų žydinčių gėlių, daug, daug to vaizdo, daug to įspūdžio. Tai nėra vientisame plote pasėti mišiniai. Vėlgi suformuotos eilės, tokios gėlynai. Salelės ir žiūrint, jo, žiūrint iš šono, taip iš čia atrodo, kad tai gėlių jūra, bet tarp jos yra žolynas. Ir dar tarsi labirintas, Liucija, taip pat gali būti dar viena idėja. Jo, gėlių gali labirintas. Būti gėlių labirintas, bet ką patarčiau, kuriant tokius labirintus, ypatingai moterim, nes jos dažniausiai daro šituos darbus gražius, palikti atstumus tarp gėlyno lysvių tokius, kad būtų patogu pravažiuoti su žoliapjove, kad taip. Nereikėtų bereikalo burksti, vyrai nepiktų, vyrų neerzintume, tai visada pagalvokite ir kaip jūs nušienausite. Taip pat šitie mišiniai, kaip matote, pasėti be vejinių žolių. Galite šituos mišinius, norite įspūdžio, kad jūs turėtumėte žydinčią veją, gėlės vėjoje, galite sumaišyti ar įsigyti tą mišinį, kuriame yra sumaišytos gėlių sėklos ir žolių sėklos ir pasėti tiesiog vienu sėjimu viską ir neturėti gėlių lysvių, bet turėti gėlių pievą. Liucija, matom, kad žilės čia tarsi atrodo pakankamai iššaukiančiai, bet man kilo tokia idėja, gal mes galime jas vietoj tų baltų mūsų nubalintų akmenėlių panaudoti. Žilės? Taip. Galim. Čia mes matome pasodintą žilės pavasarį, ne? Žilės yra dvimetis augalas, antrais metais jos ūkteli dar daugiau ir kartais mes turime jas visai neblogai atrodančias ir antrais metais. Tai nereikėtų galvoti, kad žilės yra tik vietoj tų baltų akmenėlių vienais metais, jos atrodys dekoratyvai ir kitais metais. Bet nepamiršti, kad žilės yra bene vienintelis augalas pilkos spalvos tinkantis apvadam. Visa kita yra dichondros dar, bet jos labiau tokios minkštos ir daugiau tokios vijoklinis augalas. O jeigu norite tokio statiško augalo, tiesa dar yra šlamučiai atsiradę, bet jie truputį kitaip. Žilė geriausiai geriausiai tinkantis įrėminimui augalas. Turėkite taip. Laisvę, turėkite idėjų, galite pabarstyti sėklų lysvėje, galite sukurti kažkokį tai mėnulio formos gėlyną. Na, žodžiu, čia yra ratelius aplink augalus, aplink sodo augalus. Čia, aš tai sakau, žmonėms su fantazija. Iš tikrųjų, tu gali labai daug saviraiškos įdėti ir išgauti tą tokį smagų rezultatą. Šitie mišiniai pritrauks į jūsų sodybas, drugelius, bites. Skirtingi tie mišiniai, mes turime mišinuką, kuris pritrauks drugelius ir bites. Mes turime mišinuką, kuriame vyrauja daugiametės gėlės. Mes turime mišinuką, kuris yra tiesiog sukurs jums natūralistinės pievos įvaizdį 10 kvadratinių metrų. Turėjome didesnėse pakuotėse, bet pagal pirkėjo pageidavimą tiesiog 10 kvadratinių metrų yra optimalus plotas, kurį paprastai mūsų daržininkai turi laisvą, nori metus leisti dirvai pailsėti ir o kartu neauginti pikžolių, bet turėti kažką tai gražaus, tai vat štai yra tas pasirinkimas. Ir mišinio sudėtyje yra iki 30 skirtingų rūšių gėlių sėklų. Jeigu jūs leisite gėlėms peržydėti ir išbarstyti sėklas, kitais metais tame mišinyje jų bus dar daugiau, sėklos pasisės pačios.